Mus ką tik pakvietė, susitikome vieną Daną. Jis sako, o, jūs turite kamerą? Sakom, jo, turime kamerą. Sako, tai gal norėtumėte atvaryti mūsų spektaklio pafilmuoti? Sakom, o kas per spektaklis? Žodžiu, sako, bus daug transvestitų, nuogybių ir gražių moterų. Atrodo, lyg kažkas tai, ką norėtum pamatyti Roskildėje. Žodžiu, vaidinimas prasidės jau visai netrukus, mes kaip tik einame dabar link scenos ir aš net nežinau, ko tikėtis, bet jeigu jau taip reikia, tai reikia. Draugai, varom parodysiu jums puikų spektaklį. Arba ne. Gero frikiškiausias pasirodymas, kokį teko matyti per savo trumpą gyvenimą. Žinoma, iki Ozzy Osbourno šikšnosparnių galvų kandžiojimo dar toli. Tačiau tiek man, tiek visiems pasirodymą stebėjusiems danams labai patiko. Nors manau, kad nė velnio niekas nesuprato, kas ten vyksta. Netgi tie, kurie kalba daniškai. O štai po spektaklio pasigavau ir pasikalbinau pasirodymo, pavadinkime jį taip, žvaigždė ir žvaigždutė. Žvaigždutė dėl visiems suprantamų priežasčių rodom tik padorėje pusę. Todėl, kad mes kalbėjome vienas dalykas angliškai, kitas itin ilgai ir ne visada įdomiai, pateikiu jums santrauką. Nuodaga kraujuota suknelė man paaiškino, kad vaidinimo tikslas buvo griauti supuvusios visuomenės stereotipus ir tuokiant žmonės pačius su savimi, parodyti, kad vienintelis žmogus, kuriuo gali pasitikėti ir su kuriuo teks nugyventi savo likusį gyvenimą, esi tu pats. O višta simbolizuoja, žinot ką, gal tiek jau to, jeigu jau to vyruko apačios nerodom, tai ir ką simbolizavo višta, vengdamas traumuoti YouTube naršančių vaikų psichiką, nepasakosiu. O dabar jau keliaukime prie kitos žavingos vakarėlio žvaigždės. Hey! Yeah. Hey! Yeah. Hey sexy. Hey sexy. Silly boy. They loving me so much. Silly boy. You can't look but you can't touch. Silly boy. I ain't got no time to talk. Silly boy. O štai ir šio ir bet kurio kito vakarėlio žvaigždė Ramona Mačo. Su Ramona mes pasišnekėjome apie gyvenimą, apie meilę, apie vestuves, kurių žodžiu, Ramona norėtų, bet nei su kuo, nei kaip papasakoti nenorėjo, nes sakė, kad vis tiek išsiskirs. Tai va, noriu jums parodyti vieną neapkarpytą interviu dalį, kurios nei versiu ir ko gero nei komentuosiu. Oh, you're single. Oh, I'm absolutely so single. I'm very sweaty and single right now. What are you doing tonight? I think I'm going to have a shower to start with because and have a reply of makeup because everything is gone here. Yeah, it looks like you're crying. I'm sweating like the witch in Dorothy, you know. But that's the happy tears, right?
What? That's the happy tears. Oh, like I'm crying. Oh, yes. Well, yeah, I'm not unhappy right now. I think it's very nice to sit here in the hay with you. And whatever happens, happens, you know. That was nice.